įsivaizduokim laivą, kruizinį. Prabangus laivas. Čia mūsų modelis iki socialinių tiklų atsiradimo. Viršui gyvena elitas, dainininkai, ten, mamontos. Žemiau gyvena ten, nu, vidutinis luoksnis. Žemyn, iki apačios, ten apačioj, ten jau kinų šefai, su visa pagarba jų profesijai, ir apačioj, padugnės, narkomanai ir žiurkės. Ir tie sluoksniai viens kitų nematė, niekada. Nesusidurdavo, nes viršui vaikštavo į baseiną, gerdavo martinį su alyvogiam. O tie apačioj ten savo reikalas darydavo. Ir staiga tam laive įvedė Facebooką. Tie apačioj, lygis tai bendras pakilo, tie apačioj jau turi mobiliakus. Jie netgi gali pasijungti ten live žurnalą ar popo, ar jie Facebooko paskirtą turi. Dvi Facebooko paskirtą turi. Tris, keturias. Gal net Instagramą. Ir gal net Instagramą turi. Ir staiga tie, kurie gyvena viršui, mes tokie, kaip tu ir aš, staiga pamatėm, kad tarp mūsų šitie egzistuoja. Tai tie bomžai susibūrė į hebras. Ir jie paleido ekspertai EU, paleido Būkim vieningi, ten Lietuvos diena ir panašų šlamštą. Kitaip sakant, bomžai gavo tribūną ir daug tribūnų. Pasižiūrėk į žmogų, kas jis toks yra, kaip jis atrodo. Pasižiūrėk į jo draugus, pasižiūrėkime Lėkštutį ar Lėkštutį. Jis blogai atrodo. Jis yra labai, labai neproporcingas, baisus žmogus. Pažiūrėkime jo draugus, lygiai tokia patys, nu, išsikimėlė iš esmės. Tai jie, nu, ar jie gali parašyti ką nors teisybės? Ne, negali. Bet aišku, jie daro tai, kas yra labai baisi melo forma. Viena baisiausia melo forma, kai paima truputį tiesos ir apmaišo su daug melo, kaip Janukienė, kaip Kremlius. Ir aš manau, kad jie serga dar pačią sunkiausią melo formą, rusiškojo melo formą, kai melojantysis meluoja, žino, kad meluoja, ir nepaisant to, pats tuo giliai tiki. Visada visuomenė pagimdo vagių, grafiti vandalų, padegėjų, PVM grobstytų ir bomžų. Tu neišvengsi to, čia matyti genetiką. Mūsų pareiga tokiems kitiems, vat, išpuoselėtams džentelmenams kaip tu ir aš sakyti, nebijok, čia yra normalu.